tiesioginės BCIP LKL pirminybių transliacijos. Šį kartą sveikiname su jumis iš sostinės Vilniaus, kur vietos rytas. Jeep arenoje priima svečius iš vidurio Lietuvos, iš Kėdainių miesto. Pradės treniruotis, o kada pradės rungtyniauti, nežinia. Holovais atima kamuolį iš Žemaičio ir iš viršaus Bairstow. Apiplėšė šias rungtynių buvo būtent čia prieš Nevėžį ir dabar taip pat visai sėkmingai startuoja Australas. Sėkmingai startuoja ir likusi Vilniaus ryto komanda. Yra šoklus, bet turi labai puikią uoslę. Čia Žemaičio tritaškis. Kartu su juo Butkevičius, Girdžiūnas, Kairys ir Bendžius. Kairio geras perdavimas. Arnas kyla į orą. Kalaitsakis. Keičiasi ginamaisiais. Ir išmaudo kairį. Taip, gražus graikos lauk. Bet tik su koga padigėt. Na, dar kartą. Ne, nors užmuš. Nekrenta tolimi metimai. Holovai, bet kai nekrenta metimai. Vienas buvo žemai, kitas buvo kairiai. Ir dar kartą Mindaugas Girdžiūnas vietoj. Ir lygiai taip pat keičiasi dovanėlė. Abi dvi komandos toks kalėdinis leitmotyvas pavasario pradžioje. Wow. Ir štai ir susrungtynių dalies pradžioje. Čia ir perimtas kamuolys. Cameronas Bairstow. Koks skrydis. Sako, skautai labai susidomėjo šio krepšininko fiziniais duomenimis. Čia ir dar sykį. Arnas Butkevičius. Du žemesni oponentai atsiveria. Koridorius Holovai, jis atlieka perdama į kampą ir Arnas Butkevičius. Išsilaikyti ore tiesiog stulbinančiai ilgai. Atsimenu dar iš vaikystės, jog man taip paliko milžinišką įspūdį. O čia staigus jo tolimas metimas, ketvirtas šiose rungtynėse. Taip, susikeitė ginamaisiais varžovo taškai su pražanga ir tikrai nemanau, kad labai prastas žaidėjas, manau, turintis potencialo. Važevičius. Iki galo 2+1. Niekas nepasikeis, greičiausiai Girdžiūno mes aikštėje jau nebeišvysim. Šiame susitikime. Čia pirmas žingsnis link to. Bet dažnai krepšininkai jukauja tokiose situacijose. Aplink 5 metrų spindulių nieko nebuvo. Ir dar vienas dėjimas iš viršaus. Daug Nevėžio klaidų, 18 prarastų kamuolių. Blaževičius, tritaškis. Pirmas, atrodo, pirmaškai krenta į Nevėžio ginamą į krepšį. Ir čia užtikrinta vilniečių pergalė. Taip, 96-75. Galutinis rezultatas.